merginos. Šiandien ir vėl aš jums turiu visą krūvą tuštučių. Šį kartą bus praktiškai viskas kūno priežiūrai, kažkaip kosmetikos niekas nesibaigia, bet kaip žinot, kosmetiką pabaigti tai užtrunka kur kas ilgiau negu tarkim kažkokį šampūną ar dušo želę. Nu, bet kaip bebūtų, šiandien papasakosiu apie tos produktus, ką aš manau ir ar verta pirkti, ar neverta. Tai turbūt turėčiau pradėti nuo dviejų didžiausių dalykų, tai yra šampūnas ir kondicionierius. Štai tai yra didžiulis bangės, dar aš atsivežiau iš Airijos. Pirkau Tiki Maxą, jeigu dar nežinot, kas tai yra Tiki Maxas, aš jums kažkada esu pasakojus, kad tai yra kaip ir tokia, sakyti, iš parduotuvė. Ten ir rūbai, ir kūno priežiūros priemonės, ir batai, ir namams, nu, ta prasme, kas tik nori, nu, žodžiu, toksai kaip ir outletas vadinamas. Tai va, tai šitie, kiek aš suprantu, šampūnai, tai yra apskritai salonam skirti, bet pas juos kažkaip vis tokių produktų papuola. Tai va, tai pavyzdžiui, šitas šampūnas, jisai yra 1,5 litro, tai aš jį, žinokit, nenusišnekėjus, turbūt pirkau dar praeitą, nežinau, ar pavasarį, ar vasaros pradžioj. Nu, bet žodžiu, kad man šito šampūno bent pusiai metų, tai tikrai užteko ir aš nemažai naudoju, kadangi mano plaukai yra ilgi, tai man to šampūno daug reikia ir aš mėgstu, kai man gerai išputoja. Tai dabar šitas rašo, kad ultravolume boost šampū, tai turėtų būti tas, kur pakelia nuo šaknų. Nu, tai man jisai pakel nuo šaknų, tai nieko nepakelia, galbūt dėl to, kad pas mane keratinas yra darytas, nors jau pakankamai seniai. Nu, bet žodžiu, to dalyko aš nepastebėjau, bet man jisai tiesiog patiko kaip šampūnas. Labai gerai išplauna plaukus, labai puikiai putoja, visiškai neturiu ko skustis, taip pat naudojimas yra patogus. Aišku, tai yra didžiulis dydis, tai ta prasme, nepirksiu tuo, jeigu tarkim tu kažkur keliauji ar dar kažką. Bet jeigu taip naudot namuose, tai tikrai yra geras dalykas. Dabar kaina jo, aš žinokit, pirkau Tiki Maxą, tai 27 eurai, bet rašo atsit, kad normali kaina šiandien 1 euras. Tai nežinau, kartais jie rašo teisybę, o kartais jie būna biški perdeda. Tai kiek jisai kainuoja iš tikrųjų. Aš šiaip galvojau, ar jums rodyti šitą šampūną ir kondicionierių, bet kadangi dabar internete galima nusipirkti praktiškai viską, tai už tai aš ramę sąžinę ir rodau. Aš netgi pati galvoju, galbūt reikės truputį vėliau internete pasižiūrėti ir jeigu rasiu, įsigyti vėl. Tai va, tai šitas daiktas tikrai yra labai fainas, man jisai patiko ir manau, kad pirksiu tikrai dar kartą, jeigu rasiu kur. Tarp kitko, firmos nepasakiau, tai yra Goldwell. Goldwell Dual Senses, taip turbūt. Na, kaip parašyta, palaukit, taip kažkaip. Nu, bet žodžiu, tai va, tai produktas yra geras. Ir dabar dar kalbant apie tą patį, tai kondicionierius, tai šitas yra, vadinasi, nepakat pirmasi firma, tai yra Gum Salon. Ir taip pat yra vienas iš tų kondicionierių, kuris turėtų būti naudojamas salonuose, bet gali žmogus pats nusipirkti. Tai šitas vadinasi Keratin 10 ir vadinasi Multi Benefit Treatment Protein Smoothing Conditioner. Tai šitas yra su tom... kaip ir su tiesinimu. Dabar žinau kaip angliškai straightening features, bet nežinau kaip pasakyti lietuviškai. Aš tai taip kartais ir pastringu. Nu, bet žodžiu, šitas kondicionierius man ten tos plaukus aptiesintų arba tarkim nuo elektrinimosi padėtų ar dar kažko, aš nepastebėjau tikrai. Nu, bet kondicionierius kaip kondicionierius. Tos plaukus suminkšino po plovimo, viskas yra ok. Bet kad kažkokio super tokio rezultato, nu, tai aš nepamačiau. Ir dabar kaina tai buvo tik į maksį 17 eurų, o šiaip prašo, kad normali kaina 33, tai aš nežinau. Nu, bet žodžiu, tai yra litras, aš taip pat šitą naudojau tiek ilgai, kiek ir šampūną. Man užteko jo truputį ilgiau, nes šiaip kondicionierius dažniausiai bent jau man pasibaigė pirmas, vien dėl to, kad aš dar kaitaliojau truputį su kaukiam plaukam. Tai man dėl to šito užteko taip pat ilgai. Nu, bet, žodžiu, produktas visai geras, bet atpirkčiau antrą kartą, tai nežinau, nepadarys man kažkokio tokio super įspūdžio, kad oi, koks jisai geras, tikrai pirksiu dar kartą ir nebegaliu be šito dalyko aš gyventi. Taip, manau, kad ne. Mano katytė aplinkui vaikšto, bandžiau pagalbę pabėgo, nemėgsta mano katės kamerai būtų. Tai va, žodžiu, toliau perinom prie kito dalyko, taip kitas dabar daiktas, tai yra iš Clinique, tai yra All About Eye Serum, The Puffing Eye Massage. Štai šitas daiktas, esu kažkada aš apie jį kalbėjus, tai buvo mano išsigelbėjimas. Tai yra, kas tai yra? Tai yra, žodžiu, serumas,
ir jisai atsisukus turi va tokį va rutuliuką ir tas rutuliukas visą laiką yra šaltas. Tai šitas daiktas yra tobulas dalykas, kai atsikeli ryte ir tavo pakiai pajuodė, patinė, tu neišsimiegojus ar persimiegojus ar dar nežinia kas. Ir tada pasitepi truputį šitų daiktų, aš nesakau, jis ten nepadarė kažkokių stebuklų, kad nebeliko nei jodų pakių, nei patinusų, nei dar kažko, bet tikrai jisai šitą problemą apmažino. Tikrai apmažino ir aš šitą daiktą nenaudojau kasdieną, aš būtent saugojau tokiem rytam. Mazylę, nu pažiūrėkit, atėjo mano mazytė. Nu ką, miau, ir tu nori pasisveikyti, ne? Tik labas, labas. Nu eik. Va, pagaliau ir pateko mažoji kamera. Tai žodžiu, tai aš saugojau šitą dalyką tokiem rytam, kad atsikeli pajuodė pakei, patinės, arba tiesiog, kad ir iš vakaro kažką netaip suvalgė, arba prieš miegą pavalgė, atsikeli tavo pakei visi, apskritai visai ištuštinus. Tai va, tai man šitas daiktas buvo super. Aš šitą pirkau Japonijoje, tai dabar jau turbūt 2 metai, kaip aš jį turiu. Ir va, tik tais dabar aš jį jau pagaliau pabaigiau. Kainos, tai žinokit, aš dabar... Nu, man atrodo, neatsiminsiu, bet kažkur yra tarp 30-40 eurų. Bet kaip minėjau, šitas daiktas, aišku, gali kasdien naudoti, bet aš nemanau, kad jisai yra labai toksai kasdienis. Tai yra blogų pakių gelbėtojas. Ir aš tikrai jį pirksiu antrą kartą ir trečią. Ir tikrai labai man patiko. Tai va. Toliau sekantis dalykas yra dušo želė. Tai yra dušo želė, štai, Katy Perry, vadinasi Killer Queen. Šitą dušo želę aš atskirai nepirkau, aš pirkau kvepalus ir kartu buvo šitas daiktas ir buvo kūno losijonas. Ir šiaip kaip dušo želė, tai yra viskas ok, kvepia skaniai, tai taip kaip ir kvepalai, bet nusiprausus nelieka to kvapo ant kūno. Tarkim, aš turiu dar vieną va tokio va tipo irgi dušo želė, gavau kartu su kvepalais Armani Code, tai nusiprausus dar kokį gerą pusvalandį visą ir kvepiu, kaip būtų kvepalais išsikvepinus, tai man tas patika. Šitas dalykas ne, iš to tik tai va kvepia kaip dedien kempinės, prausiesi, bet nusiprausiai, nusivaliai ir nebeliko jokio kvapo. Ir aš nežinau, ar tai yra dydis kaip padarytas tiesiog tiem rinkiniams su kvapalais, ar jeigu pirkė atskirai, tai būtų didesnis, nes tai yra 7-5 ml, tai čia nu, ilgai neužteks. Bet va, man kas nepatiko, tai man nepatiko atidarimas. Pažiūrėk, kad atsisuka ir, va, ir turi, ta prasme, išspausiu tą želę, dėl ko man nepatiko. Šiaip būtų viskas ok. Bet kadangi tai yra dušas, tavo rankos yra šlapios, ten slysta, ta prasme, ir labai yra... sudėtinga šitą dalyką kiekvieną kartą prasukti ir išspausti tos želę ir taip toliau. Tai man turbūt vadangtukas buvo pats didžiausias minusas. Nepatiko man tas dalykas, labai yra nepatogu. Tai va, ir dabar klausimas, ar aš pirkčiau atskirai? Atskirai tikrai nepirkčiau, nes dažniausiai šitas dušo želė kainuoja pakankamai brangiai ir jos nieko nepadaro kažko kito, negu ten tos dušo želė už 2-3 eurus. Tai aš atskirai tikrai nepirkčiau. Aišku, jeigu pirksiu vėl iš tos kvepalus ir vėl bus kartu su kvepalais, nu, tai sunaudosiu su mielu noru, tikrai nesiskundžiu, tai yra pakankamai geras produktas, viskas ok, bet aš nemanau, kad vertas pirkti atskirai. Ir tarp kitko, šitą visą rinkinį, va šitas dušo želė, kvepalų pilnas dydis, kvepalai man atrodo 50 ml, 30, neatsimenu pilnas dydis, nu bet žodžiu. Ir kūno losijonas, tai aš Airijai sumokėjau 15 eurų. Lietuvo turbūt tik tai dušo želėtė kainuotų. Tai va. Tai žodžiu, nepirkčiau antrą kartą tikrai. Nebent būtų dovanų su kvepalais. Kaip sakoma, dovanotam arkliui į dantis nežiūri mane. Tai va, dar turiu 2 dalykus likusius. Tai yra vienas makiažo valiklis, tai yra iš L'Orealio. Vadinasi Ideal Soft Skin Perfecting Rich Cleansing Milk, tai yra šitas daiktas, jis taip pas mane neseniai buvo mėnesio mėgstamiausiuose, neatsimenu ar gruodžio ar lapkričio, galbūt lapkričio turbūt greičiau. Tai va, šitas daiktas, dabar galvoju, jisai rašo, kad ir veidui, ir akims. Akims ne, man šitas dalykas nepatiko, nieko man jisai tokių nevalo. Ten šešėlius tai nuvalo bet koks makiažo valiklis, kokiu tu benaudosi. Tikrai bet koks, ar tai pienelis, ar tonikas, ar dar vėl nežino kas. Bet problema ateina tada, kada reikia nuvalyti blakstienų tušą. Kad, aišku, jeigu ten jisai yra vandenį atsparus, tai reikia pirkti tam tikrą makiažo valiklį.
bet kad ir neatsparus, nu nenuvalo, man tie visi šitie peneliai nieko man nepadaro. Tai šitas dalykas, kad jisai yra akims ir veidui, tai yra neteisybė. Šitas daiktas yra veidui, tik tai veidui. Akims reikia pirkti atskirą dalyką. Bet man jisai patiko kaip veido makiažo valiklis. Dėl to jisai pas mane ir buvo papuolęs į mėgstamiausius produktus. Ir dėl ko man jisai patiko, štai kad jisai yra toksai kaip skystas kremukas. Ir aš tiesiog paimdavau truputėlį ant vatos gabaliuko ir su keliais vatos gabaliukais nuvalydavau visą veidą. Ir tiesiog kaip išsiniai sausino veido odos, o greičiau ją pamaitina. Tikrai va, nusivalius nėra oda tokia, kaip žinot, būna sausa, kad traukianti kaip su kai kuriais valikliais. Tikrai taip nėra. Oda švelni, viskas yra ok. Tai šitą daiktą manau, kad pirkčiau antrą kartą, bet pirkčiau su idėja, kad naudoti veidui. Akims? Ne. Neveikia. Ir dar turiu patį paskutinį dalyką. Tai yra rankų kremo, dar taip pat iš Airijos, bet man atrodo šito pardavinėje internete. Tai yra iš firmos Molon Pro Professional. Ir tai yra Softening and Exfoliating Hand Cream. Štai, yra toksai va daiktas. Tai šitas rankų kremas yra super, super duper. Man tikrai jisai labai patiko ir aš jį manau, kad pirksiu antrą kartą. O dabar palaukite, atsimenu, nepasakiau, kiek kainuoja L'Oreal'io ten tas valiklis. Man atrodo, tas kainuoja apie 6-7 eurai, kažkas tokio. Tai va, nes kadangi tu ištučiu visą laiką kainą sakau, tai stengiuosi neužmiršti. Žodžiu. Ir šitas kremas, tai aš jį, žinokit, jau naudoju turbūt daugiau negu pusę metų ir praktiškai aš jį kasdien beveik naudodavau ir po kelis kartus bent jau. Labai puikiai drėkina rankas. Nėra jis toks kažkoks riebus, greitai įsigeria, nu tiesiog toksai kremas kasdieniam naudojimui. Tai tikrai yra geras dalykas. Ir labai skani kvepa, turi tokį švelnų kvapą, nėra kažkoks stiprus, bet žodžiu, skaniai kvepia, man tai patiko taip pat. Ir dabar kaina, tai turbūt aš pasakysiu neteisingai, nes aš pirkau Airijos grožio šou, o ten labai didelė dalis produktų yra pardavinėjama pigiau, negu būtų parduotuvėje. Tai aš, pavyzdžiui, pirkau šitą kremą, plus aš gavau rankų odelių aliejuką pilno dydžio ir sumokėjau 6 eurus. Tai aš manau internete, kad bus brangiau, negu vat, už tų dalykus tiek tokia kaina. Nu, bet jeigu ir truputį brangiau ir tarkim rankų kremą naudoju pusę metų ir ten, kad ir tas kremas, kad ir 10 eurų kainuos, tai manau, kad visai yra neblogai. Tai žodžiu, tai šitą dalyką, jeigu rasiu kur nusipirkti, tai aš manau tikrai pirksiu antrą kartą ir man jisai tikrai patiko. Ir taip pat geras dalykas yra šitas pampas, tai yra labai labai patogu. Aišku, turiu tą pačią problemą kaip ir visi šitie buteliukai, kaip mato dar truputį pas mane šone va, yra likę to kremo. Aš jį ten bandžiau iškrapštyti, bet nebelabai išsikrapšti. Na, bet ką padarysi? Nu, kaip sakiau, visi buteliukai turi tokią problemą. Bet šiaip pačiam naudojimui tas paspūdiklis yra super. Tai va. Nu ir viskas, mano visi tuštučiai šį kartą nebuvo jų tiek daug, bet kažkaip galvoju, reikia jums parodyti, kol aš dar jų neišmečiau, nes bus taip, kad užsimiršu, sai galvosiu, ką čia man šiukšlių maišelis stovi, išmesiu. Tai va, tai galvoju, parodysiu, išmesiu ir bus ramu ir galėsiu jums vėl naujus tuštučius kaupti. Tai labai tikiuosi, kad jums patiko, kad jums davė kažkokų idėjų, kokius produktus verta pirkti, kokius neverta. Jeigu kažką iš šių produktų esate bandę, tai palikit komentaruose, parašykit, man būtų įdomu, kokia yra jūsų nuomonė. O šiandienai tiek ir pasimatysim mano sekančiam filmuke. Iki!